Labas vakaras. Sveikinasi ir darbą pradeda dviračio žinios. Šiandien Lietuvoje pastebėtas seniai nematytas reiškinys. Ne šiaurės pašvaistė ir ne raudonasis mėnulis. Kai kuriuose šalies degalinėse pastebėta, kad dizelinas vėl pigesnis už benziną. O dabar trumpai apie tai, kokias dar išdaigas gamta mums iškrėtė šiandien. Policija aiškinasi, kad Zuokas ir Benkunskas gali būti vienas ir tas pats asmuo. Krentantį Sauliaus Skvernelio populiarumą galėtų išgelbėti tik dar vienas bėglys su automatu. Štaupaitė ir Tubis į rinkimus sugražinti tik po to, kai teisėjai pasinaudojo VAR peržiūrą. Jau vyksta iš ankstinis balsavimas antrajame merų rinkimų ture. Žinoma, didžiausias dėmesys yra rinkimams Vilniuje, nes dauguma žurnalistų ir politologų irgi gyvena Vilniuje. Todėl kiti miestai per antrą turą yra truputį pamiršti. Mūsų laida norėtų parodyti reportažą apie rinkimus Kėdainiuose, Šilutėje ir Elektrėnuose, bet ir mums Vilnius yra arčiau. Miestai ir rajonai, kurie nesugebėjo išsirinkti mero per pirmąjį turą, dabar turi tai daryti antrajame ture. Na, vienas iš tokių miestų yra ir Vilnius. Ir štai šitoje aikštėje pilna žmonių būriuojasi ir balsuoja antrajame ture ir renkasi tą savo išrinktąjį merą. Tai pasirinktąjį merą. O mes paklauskime, ką jie renkasi, kaip jiems sekasi ir ko jie tikisi. Atsiprašau. Atsakykit, ar jūs jau balsavote jau ar antrajame ture? Ne, va dabar kaip tik einu. Palaukite, o ko tikitės iš to savo išrinkto mero? Na kaip? Pokyčių. Bet ne per daugiausiai. Pavyzdžiui, nenorėčiau, kad keistųsi autobusų maršrutų numeriai. Dabar esu pripratęs, kažkaip man labai patogu, žinau, kas kur važiuoja. Bet norėčiau kažkokio tai naujovių. O kaip jūs vertinate tos du kandidatus, tai Zuoka ir Benkunska? Nu, žinot, čia jau tampa nauja Vilniaus rinkimų tradicija. Kaip tik mero rinkimai, tai būna būtinai Zuokas ir dar tas kitas bičas. Tai buvo su Šimašim, taip dabar yra ir turbūt ateityje irgi tai bus. Nu, Zuokas pas mus jau tampa kaip tokia Vilniaus rinkimų konstanta. Amžinas Vilniaus demokratijos simbolis. Taip. Na, o jeigu ne paslaptis, gal pasakysite, ar apsisprendėte, už ką balsuosite? Na, žinau, kad šiaip tai nėra kandidato, kuriam norėčiau patikėti iš tikrųjų Vilniaus tą valdymą. O tai koks būtų jūsų kandidatas? Grybauskaitė arba Maldeikienė. Na gerai, o bet iš besivaržančiųjų, kuris jums taip labiau jau tiktų? Nu, man patinka Zuoko atkaklumas. Mane imponuoja jo drąsios idėjos, mane žavi, kaip jisai moka pareklamuoti Vilnių. Mane net nustebino, kaip jisai sugebėjo savo vestuves išnaudoti rinkimam. Mane kažkaip tai įkvėpė jo ambicijos. Supratau, tai... Bet turbūt balsuosiu už tą... Už tą kitą bičią. Benkunską? Turbūt. Aš niekaip negaliu atsiminti jo pavardės. Kaip sakėt, priminkit dar pavardę. Benkunskas. Jo, aš kol naisiu į kabinas turbūt pamiršiu. Galėtų tas... Benkunskas? Jo. Galėtų jisai kokį nors savo sceninį vardą susikalbot, aš nežinau, rinkimams. Nu, pavyzdžiui, kaip Madonna, ar ten Lady Gaga, Cher. Nu, būtų bent koks nors, aš nežinau, Benski. Nu, tai būtų galima atsiminti tada dabar. Tai Benkunsko didžiausias trūkumas yra jo pavardė. Ir veidas. Nu, žinokit, dabar jeigu man pareigūnai pasakytų apibūdinti, kaip jis atrodo, padaryti fotorobotą, aš turbūt nesugebėčiau. Nu, galėtų tas Benskis, nu, aš nežinau, kokią turuo ten kaklą pasidaryti, aš nežinau, auskarai nosis įvert, arba iš viso, vaikščiot visą laiką su tamsiais akiniais. A tai čia dėl to, kad žmonėm būtų lengviau jį įsiminti? Nu, tai taip. Nu, akcentas būtų koks nors. Nu, Zuoka, pavyzdžiui, atsimena visi už jo gerus darbus, už sceninį pseudonimą abonentas, už grasinimus plaukti nerim aukštin pilvų.
Iš visų, visi Vilniaus politikai galėtų, ne tik Vilniaus, visos Lietuvos politikai galėtų pasimokyti iš Zuoko, kaip įsiminti rinkėjams. Tai gerai, tai grįžkime prie Benkunsko. Prie ko? Prie to bičio, kuris su Zuoku varžosi. A, tiksli. Taip, jau buvau pamiršęs. Ar matote dar kokių nors jo trūkumų? Priklausomas konservatorių partijai. Bet čia gal toks netrūkumas, gal sakyčiau, labiau pavojus. Nes, nu, pavyzdžiui, buvo kažkada Kaune. Valdė konservatorių partiją ir meras buvo konservatorius. Nu, ir ko tai baigėsi? Atėjo apsuklus verslininkas ir užvaldė Kauną. Tai va, dabėjau, kad su Vilnium nebūtų, kad Vilnius iš vis nebūtų kaip Kaunas. Turbūt čia yra iš vis didžiausia vilniečių baimė. Gerai, o ar matote kokiu nors vat, Benkunsko, to kito bičio, kokiu nors privalumų rinkimuose? Na, apie to, kad jisai nėra Zuokas, daugiau niekas. Taip, padaukite, o tai kas galėtų pakišti Artūrui Zuokui koją antrajame ture? Apie to, kad jis yra Zuokas, daugiau niekas. Ir vis dėlto Zuokas renka trečdalį, stabilų trečdalį Vilniaus rinkėjų. Kodėl taip yra? Na, žinot, tai Vilniuje iš kitų miestų nuolat atsikrausto jaunų žmonių, kurie galbūt nieko nėra girdėję apie Zuoko praeitį. Taip pat balsuoja ir vyresni žmonės, kurių atmintis jau nėra tokia gera ir jie ne viską prisimena apie Artūrą Zuoką. Be to, į Vilnių atsikrausto daug kauniečių, kurie yra įpratinti nebalsuoti už konservatorius. Tai tokie už Benkunską nebalsuos. O, prisiminiau to bičio pavardę. Tai sveikinu. Tai ką aš nuvėksiu, prabalsuosiu, kol nepamiršau, gerai? Ačiū, kad atsakėte klausimą. Ačiū. Gero balsavimo. Ačiū. Tai štai kokios nuotaikos yra Vilniaus mieste, kur vyksta išankstinis antrasis merų rinkimų turas. Štai čia už mano nugaros jūs matote... Atsiprašau. Taip, Benkunskas. Jo pavardė yra Benkunskas, to bičio. Vardo aš neatsimenu. Gerai, ačiū. Gerą balsavimą. Tai grįžtam į studiją. Nu, Sūrski, kaip jums toksai samišis, sakyčiau, tame rinkimų tarpų šventyje? Koks samišis? Nu, pavyzdžiui, Visaginė, ponė Štraupaitė, tai jinai šalinama iš rinkimų, tai jin vėl priimama atgal. Anykščiuose toks tūlas kandidatas Tubis, tai ar jis ten kandidatas, ar nebe kandidatas, tai jis anykščiuose, tai nebe anykščiu, nu, karočiavos nepasakė. Kaip, va, toks rinkiminis balaganukas. Dėl šitų dviejų atvejų aš labai norėčiau padėkoti Lietuvos teismam. Už ką? Už indėlį į vietos rinkimų paįdominimą. Jeigu tie teismų sprendimai išalinti, gražinti, negi kam nors darbę visaginiečių parūpėtų koks nors galaguzas iššokęs ant miesto kaktos. Nu, turiu su jumis sutikti, nes Anykščiai ir Visaginas net nebūtų patekę pas mumis į laidą. Ten antras turas yra kaip kinder surprizas. Ateini ir net nežinai, kokias pavardės surasi ant rinkimų bilatėnė. Bus Štraupaitė, nebus. Yra Tubis, ar nėra? Mano pasiūlymas būtų apskritai po pirmojo turo neskelbti, kas pateko į antrąjį turą. Nu, kodėl neskelbti? Nu, tai žiūrėkit, jeigu rinkėjui įdomu, nu, tai tegul jis ateina į antrąjį turą. Ir antrajam turė, tegul jis gauna ten tą biuletenį ir vietu išsirenka pavardę kabinų būdelai. Bet žiūrėkit, be jokių apmąstymų, diskusijų, be pokalbių su kaimynais. Taip merų rinkimai gauti daugiau dinamikos, spontaniškumo, netikėtumybės, nuotykio. Ir rinkamasi būtų daugiau iš vidaus, iš nuojautos, iš jausmo. Nu, bet būtų grinai jau kaip kinder surprizas. Ir kokia drama, kokia įtampa. Ėjimas į rinkimus gautųsi kaip ėjimas į kokį tais Luna parką. Bet šiaip tai smagu, kad teismai taip aktyviai įsijungia į rinkiminius šitos procesus. Na, būtent. Teismais mes tikime labiau negu vyriausiai rinkiminė šitą komisiją. Nu, bet įsivaizduoju kokį Majauską, kad ras nežino, kas pateko į antrą turą. Ateina balsuoti už savęs ant lapelio dvi pavardės, bet nei viena nėra jo. Kaip mokino žymusis mąstytojas Forrestas Gumpas. Gyvenimas yra kaip šokolado dėžutė. Niekada nežinai, ką gausi. Bet tai gal nėra svarbu, ką gausi, jeigu po to tavo visas gyvenimas yra šokoladė. Gal tik išskyrus VRK pirmininkė. Kodėl ją išskyrus? Jei nusimeto ne šokoladas, o Širinskinė. Širinskienė jau pareikalavo Jolantas Petkevičinės galvos. Širinskienė reikalauja galvos. Čia tai jau nesurprizas. Paskelbus naujuosius politinių partijų reitingus, ekspertai sako, kad labiausiai susirūpinti turėtų Sauliaus Skvernelio Demokratų sąjunga vardan Lietuvos. Jų populiarumas vis krinta, o ir savivaldos rinkimai jiems buvo gana nesėkmingi. Gal Skverneliui laikas pagalvoti ir apie atsarginį variantą?
Šampano tai būtinai paimk. Ir midijų. Taigi, greitai vėl švesim. Kaip tai ką? Ką? Taigi antras rinkimų turas. Ne. Šampano neusakinėk, vis tiek neturėsim ką švest. Na, geriausia atveju vieną du merus sekmadienį gausim. O, labas, Sauliau. Persuksiu. Aš tau perskambinsiu. Vilija. Mano naširdį užuojauta. Dėl ko? Dėl naujausių reitingų. Argi nematei? Tavo vardan demokratai labiausiai yra dugnan demokratai. Per mėnesį praradai 3%. Daugiau negu Zuokų partija iš viso turi. Nieko čia baisau, čia tik lengvas klūptelėjimas. Ne, Sauliau, klūptelėjimas buvo seniai. O, va, jau kelintą mėnesį vyksta kritimas. Mes socialdemokratai paaugome. Paeik su manime. Bet man reikia ne į tą pusę, kur tau. Tau reikia į tą pusę, kur einam mes. Savivaldos rinkimuose tavo partija gavo netgi mažiau balsų, negu rodo reitingai. 6,5%. Mes paauksim. Nepainiok optimizmo su naivumu. Augimo laikas baigėsi. Dabar atėjo laikas rinkti populiarumo derlių. Pa. Tik nereikia šitų agronominių metaforų. Mane jau Ramūnas su jom prikankino. Aš tik sakau, Sauliau, kad tavo varduvininkai tampa antra darbo partija. Tokia, kuri sukasi aplink vieną pavardę ir balansuoja ant 5% ribos. Per rinkimus mes išausim. Mes visiems parodysim. Mes dalyvausim formuojant valdančiai daugumą. Žmogus planuoja, o rinkėjai juokiasi. Žinoma, tau yra šansas dalyvauti valdančioje daugumoje, bet nereikia laukti Seimo rinkimo. Prisijunk prie socialdemokratų jau dabar. Aš? Visa tavo socialdemokratų. Sąjunga vardan Lietuvos. Pa. Demokratų. Pas mus jūs greitai socializuositės. Palauk, mes turim savo idėją, savo programą. Savo dotaciją. Ir kas iš to? Pažiūrėk į savo savivaldos rinkimus. Gavote tik vieną merą Neringoje. Ir tai tik todėl, kad Kiesaitis yra buvęs socialdemokratas. Garantuoju, kad jis jau gailisi pas tave perbėgęs. O tu ir nesigaili. O tau skambinais? Dar kažkaip nepavyko prisiskambinti po rinkimų. Nekelia telefono ragelio. O va, man kelia. Sauliau, na junkis prie socialdemokratų partijos. Tai labai dosnus pasiūlymas. Dosnus? Arba galime padaryti kaip su regionų partija. Perimsime regionų partijos rinkėjų balsus, bet be regionų partijos narių. Jūs perimėt regionų partijos rinkėjų balsus? O kur socialdemokratai laimėjo merų rinkimus? Regionuose. Išskyrus, aišku, Širvintas. Bet dirbam ir ten. Ne, jūs norit įveikti dživiliuką? Įkalbėti. Kaip ir tave. Tai ką manai? Pas mus žino gerai. Per suvažiavimą puikus užkandžiai. Karts nuo karto būna pergalę šampano. O jau sąskrydžiai kokie smagus. Su šokiais iš flešmobingais. Oi, tik nereikia, aš jau buvau kartu su Ramūnu pas žaliosios valstiečius. Ant bilėkalių. Jui, ten tu buvai samdomas darbuotojas. O pas mus tu būsi akcininkas. Ne, aš suprantu, kad smagu turėti nuo savo uabą. Politinė partija paprašyčiau. Bet ten labai daug vargo. Reitingai jau šiandien rodo, kad tavo partija yra startuolis, kuris nepavyko. Todėl aš tau tiesiu pagalbos ranką. Per anksti mane nurašot, Vilija. Aš kaip tik bandau tave užrašyti į mūsų partiją, o ne nurašyti. Ateikite visi. Galėsite būti mūsų partijoje kaip atskiras sparnas. Ha. Koks dar sparnas? Aš esu buvęs premjeras, o ne kažkoks balandis. Sauliau, ateis rinkimai, vėl išleisite visą dotaciją, o vietų gausite labai mažai. Todėl aš ir siūlau, geriau tą dotaciją atiduokite mums ir gaukite garantuotą vietą vyriausybėje. Vietą vyriausybėje? O galėsiu rinktis kokią? Žinoma, jau dabar galite rinktis švietimo arba kultūros ministeriją. O, ne, apsaugok viešpatį, tik ne šitos, ne. Sauliau, nesijaudink. Viskas yra gerai. Pabandėjai būti savarankiškas politikas su nuosava partija. Nelabai pavyko. Kuo anksčiau tą pripažinsi, to greičiau galėsi judėti toliau. Nereikia gėdytis. Jūs priglaus motiną Viliją. O šitą galėsiu gauti vietą Europos parlamento rinkimuose? Ateityje.
Dabar trims rinkimams į priekį visos vietos jau rezervuotos. Pagalvok, Sauriau. Seimo rinkimai artėja. Ir pagrindinis tavo priešininkas yra ne konservatoriai ir liberalai. O socdemai ir valstiečiai? Ambicijos ir išdidumas. Pagalvok, Sauriau. Gerai pagalvok. Na, a, tai aš. Na, kaip jūs aiti, kaip ten pas jūs oras nidai, a? Jei ne rinkimai, būčiau daug sėkmingesnis politikas. Mazeris, pakalbėkime apie valdančiuosius. Nu, tai kad aš jau, žinot, iš anksto jau žinau, ką pats pasakysit. Babausybę, valdžiukę, laikinai administruojantį okupacinę, kito davė dėdėtų, va, ten... Nebaigėt? No. Ai, vat ir ne. Aš kaip sykis noriu pažerti komplimentų už ryštingą problemiškų problemų sprendimą. Aišku, nu, galima būtų papriekaištauti, kad šitą jau seniai reikėjo išspręsti tas problemas, kur aš kaip ir miniu, tačiau geriau vėliau negu niekad. O tai kokius dabar jau tai paties toksai retorikoj pokytis įvyko, tai ką čia tokia valdžia, kokį čia jau tai pokytis pasiūlė, gal kad Seimas pasiūlė šitiems nuotolį darbuotojams skirti atmintiną dieną? Atvirkščiai, ministrė Šiugždinienė prainformavo, kad kaip tik yra planuojamas šitas vaikų pamokų lankymo šitas režimo pastiprinimas. Griežtinimas. A, nu tai skaičiau, kad bus nustatytas pamokų skaičius, katras bus pateisinamas ten tėvų rašteliais. Tai va būtent ir baigsis pagaliau visi tie vaikų išsivežimai atostogoms per mokslo metus. Kur čia matyti, vapšė, išvažiuojama, taigi ten slidinėti visokius ten Aspenus, Soldenus ir Zakopanės, kai tom tarpu daugybos lentelė neišsimokinta. Sūrski, a nėra taip, kad jūs paprasčiausiai pavydite nuo tokiems žmonėms, kurie tikrai sugeba tokį turningą gyvenimą gyvenimą. Ir įsiveža vaikučius pasislidinėtis. Jokio čia pavydo, tiesiog tyras rūpestis švietimo padėtim. Ir tai tikrai nėra susijęs su tom, kad mano sirskiukas gyvenime matęs tik tais Juozapinės kalno fragmentą ir stovėjęs tik tais ant deformuotų šatrijos slidžių. Nu, bet aš pasakyčiau, kad žinokit, šiaip apsilankimas, slidinėjimo kurorte ne tik atnekenkia šitam švietimo mokymosi procesui, bet dar jį ir papildo. Kaip tai? A tai jumis patsai pagalvokit, taigi vaikas nuo ryto iki vakaro ant slidžių, grįna morė, nu tai čia kūno kultūra, taigi viskas tvarkoja, ne? Tvarkoja? Nu gerai, tarkim. Nu gerai, aplinkui taigi angliškai, vokiškai, itališkai, lenkiškai, visi šneka aplinkui. Užsienio kalbos žinios yra gilinamos, ar ne taip? Čia viskas, ką jūs galit pasakyti. Ne viskas, leidžiasi vaikas su slidėm nuo kalno, vis stipriau įsibėgėja, nu ir jam nebereikia aiškinti, kas yra toksai pagreitis, nu ir su fizika jau irgi atsiskaityta yra. Jau pabaigit. Ne, aš dar pridėčiau, kad perkant slidinėjimo kurortę kakavą, tai galima išmokti ir matematikos. Ne, tai dabar jau viskas. Ne, dar norėčiau paminėti, kad lankymasis užsienio šalyse neišvengiamai gilina ir geografijos žinias, nekalbant dar visokias biologiją, chemiją, dar ir kitus dalykus. Jau viskas, jūs jau mane galutinai zakupaninot. Ko tu ten jokiesi? Kas per jokai dabar tau? Grįžkit, vis tiek jau pavasaris, to sniego jau nebėra, jau link vasaros einam. Jau atkopdamas, atsimenat, kur trusikus šito žiemos gadino. Pargriaudamas juokiasi. Taip. Labas večeras, brangus valstybinio kanalo žiūrovasai. Su jumis laida apie kelionės Putsiovka. Ir šiandien bus ypatingas vypuskas, nes pas mūsų studijoje svečiuojasi prezident Respubliki Belarusijai Aleksandr Grigorievič Lukašenka. Pradėt visam. І pradėti norėčiau на supuvusią Западą, kuris prikaištauja man, kad aš mūsų Respublikai sukūrėjau kokį tais režimą. Aš pasidomėjau, tai Europoje galioja bevizis režimas. Ну так пусть ir кянча прокейкці європейцей та саво режима. Біто, юз президенці несені келявыці ні вакарус, а й рітус. Ір ні біткокюс, а й толімосюс рітус. Бував Китайської народної республіки. Так юз ясуці білорусішкас Марко Поло. Aš savo polo ten nekeičiau, jeigu jūs apie mano seksualinį vietieną galą. A Kinija mane sužavėjo. Žinoma, ji nėra tokia sinioka, kaip Respublika Belarus. Bet kokia ten tvarka.
visi piliečiai kami. Ir jeigu piliečiai savo šalyje jaučiasi nelaimingas, pas jį atvažiuoja susirūpinusių specialistų brigada. Oho, iš to že jie daro? Padeda susigražinti pasitikėjimą, optimizmu, laimę ir tikėjimą. Ці дзіндзілю, каскокс та іся дзінпінгас. Так, може бути, ір мунц надо токю бригаду? Мяс турим ОМОНа, Кініє, мене посіведзяю лідзер і сішона, ір сако, Путіну яу хана, яу муштакорта. Гал, норі, ту Путіну шол ману клапчуку, а не Путіну. І що ж їс отцаки ці токі вопроса? А це не вопроса збо, це було посюлима, скоро ж не галею оці сакіці. Владимира Путіна ю некас ніж гальбіць, а мене дергалі ж гальбіць і китайцей. До спінігу, дую і руш сакіму трашомс? Ня, бят, породзе бута, курінаш галецю гівянці вугане, кай побегцю іж Беларусі. Ой, бят, юзгі нікада не побегсіце. И раш ты в головою, бят кинья, жена гирял, а будто свиса не благос, вена камбара, бят президента с ней жранкус, вита будто ирги не благос, ля тургалс. Сака шикшно спарне на цінай лоба отпігуся. І хто ж тогда водував з нашої республіки Білорусі, яку юз побігсіце? Лідери саки, кацура ж могу. Пасьёс цян кіквіной провінцією, поводаваў ён ця цінка мама жмогу. І юс не сусінірваву ці дзял токі пасюліму? Прынціпа жэнцю, нерва суе мі тайп, кад паютаў шалта пракіта лашалі, ну беганці, ну гра, ір пасіслі пінці, грювялі я. Бят кайптік тада мяс прэмія прыдзі джосі з пандус. Ток смелас гівунас, кад нуэмі віса стрэса. Ах, как это мела! Ірман мятляйна паглосіць ідзі джая панда. Айшку падоры, цік тай купра. Некур даўгяў. А пас китайцу з пандус паглосімас, іра кайпсу тарцэс пасірашымас. Ну, ір паскуй вальгімі пікінгу анці су магілёва бульбам. А гріждамас мігою віса кяля. Так вот такая буву пасмущен дзін лайда путёвка. А жіровым с місакумі сі-сі. Пока-пока. Ачу жюрєюсямс віса лайда. Шэндэн яў пабайга. Bet kviečiame visą laidą žiūrėti rytoj. Beje, rytoj yra ne tik dar viena diena, kai rodomos dviračio žinios, bet ir knygnešio diena. Juk ir knygnešiams turime būti dėkingi, kad šiandien galime juokauti, diskutuoti ir net plūstis lietuviškai. Ačiū Jums, žodžio kontrabandininkai. Šį kart tiek. Iki.